Kodėl civilizacijai tampant vis labiau pažengusiai, vis labiau edukuotai, mes tampame vis labiau ligotai. Prieš keletą metų buvo baisi epidemija. Daug labai triukšmo buvo dėl jos. O kodėl niekas nešneka apie dar baisesnę epidemiją? Lėtinių ligų epidemiją. Žiūrėkite šį video iki galo ir sužinosite tikrai įdomių dalykų. Sveiki, broliai ir seserys Jėzuje Kristuje. Neseniai man nutiko tokia įdomi labai istorija. Nuėjau pas gydytoją, išrašė kraujo tyrimą, liepė nesportuoti savaitę prieš tai, nes kitaip bus neteisingi rezultatai. Paklausiau, reikia ateiti nevalgius, nes, žinote, kai kurios tyrimus reikia atlikti ant tuščio skrandžio. Sako, nereikia, viskas gerai bus. Gerai, atėjau porą valandų po pusryčių, paėmė tyrimus, po savaitės vėl nuėjau pas gydytoją, o jisai, nieko nešnekėdamas apie tą problemą, dėl kurios kreipiausi iš pat pradžių, pradėjo šnekėti apie mano aukštą cholesterolį. Paaiškino, kad jie turi kažkokius balus. Skaičiuoja balus, ten priklausomai nuo to, koks yra cholesterolis, ten geras, blogas ir taip toliau. Ir pagal tai pas juos yra balai. Normaliai turi būti nuo 3 iki 5, pas mane yra 10+. Tai aš taip supratau, 10+, tai yra, jei iki 10 skaičiuoju, toliau jau nebeskaičiuoju, jau antiek blogai, kad jau viskas, toliau nebeskaičiuoju viskas. Ir sako, man turi išrašyti statinus. Taip jau atsitiko, kad kai buvo pandemija, aš verčiau labai daug medžiagos iš anglų kalbos ir garsinau į lietuvių kalbą. Tarp kitko, jeigu kas nežinote, daugiausia tos medžiagos, kuri buvo iš The Highwire, ten kur Dėlas šnekėdavo, buvo ir iš kitų šaltinių, kas buvo iš anglų kalbos versta į lietuvių kalbą ir įgarsinta, tai buvo pagrindinė mano darbas. Buvo ten iš vokiečių kalbos kažkas kiti vertė garsino, bet iš anglų kalbos praktiškai viskas buvo mano. Tai aš kažkaip apie tuos statinus girdėjau labai negerų dalykų, nes pas Dėlą tenai šnekėjo ne vienas gydytojas ir minėjo, kad ten su jais yra negerai. Daugiausia ten, aišku, buvo kalbos apie santykių su vakcinomis, bet buvo labai daug, jie minėjo ir apie baisius šalutinius poveikius nuo pačių vaistų. Ir aš kažkaip labai suabejoju, kad man tikrai to reikia. Jisai labai neįkalbinėjo manęs, bet sakė pasidomėti dietą ir daugiau sportuoti. Bet prieš pradedant domėtis visokiom dietom ten ar panašiai, aš sugalvojau pažiūrėti, ką apie tai galvoja daktaras McCullough, Peter McCullough. Jis yra vienas garsiausių pasaulyje kardiologų, jeigu neklystu, iš Teksaso. Dažnai būdavo pas Dėlą laidose ir tai yra tikrai gydytojas, kuriuo aš pasitikiu. Ir pažiūrėkite, ką jisai pasakė apie statinus. Tarkime, kad mes turime visiškai sveiką žmogų, kaip jūs. Jūs neturite jokių užsikimšimų ir jūsų gydytojas sako, jūs turėtumėte vartoti statiną. Tai sunku, nes jei neturite jokių užsikimšimų, žinote, ką statinas jums duos. Prieš keletą metų mums paaiškintos gairės ir jos yra naudingos. Taigi visi turėtų žinoti, kad yra lengvas širdies skanavimas, vadinamas koronariniu širdies skanavimu. Kompiuterinės tomografijos skanavimas, vainikinių arterijų, kalcio balos. Ir atlikus greitą KT, jūs net nenusirenkite drabužių, nereikia guldyti ir jis gali nuskaityti, ar jūsų arterijose nesusikaupia cholesterolio. Jie tiesioginė prasme paduoda jums rezultatą, kai nulipate nuo skaitytuvų. Prieš keletą metų paaiškinau gairės pagrindiniam medicinos centrui Dallase. Ir aš pasakiau, klausykite, jei esate nuo 45 iki 75 metų amžiaus, turite bent vieną papildomą rizikos veiksnį, pavyzdžiui, diabetą, arba šeimos istoriją, ar rūkymą. Atlikite vainikinių arterijų kalcio nuskaitimą. Jei rezultatas lygus 0, tada gairėse sakoma, klausykite, galite palaukti 5 metus ir iš naujo įvertinti. Nėra jokios skubos, nėra susikaupimo. Širdies infarkto rizika yra labai rimtas dalykas.
Mano tėvas mirė nuo širdies infarkto, būdamas netoks jau ir senas. Dėl to aš gana rimtai šitą reikalą pažiūrėjau ir pasidomėjau. Kol aš galvojau kreiptis pas tą gydytoją ar nesikreipti, prašyti ar neprašyti tos kompiuterinės tomografijos ar nekompiuterinės tomografijos, galvoju, pažiūrėsiu aš dietas. Žiūrėjau, akytės peržiūrėjau tų visokių dietų. Ir pažiūrėkite štai, ką aš radau. Sveiki, mano draugai. Čia yra daktaras Kenas Berry, šeimos gydytojas, turintis daugiau nei 22 metų klinikinę patirtį. Exactly what you need to know to reduce your risk of having a heart attack, definitely, but also most likely a stroke as well. Šiame vaizdo įraše tiksliai papasakosiu, ką reikia žinoti, kad sumažintumėte širdies priepuolio riziką tikrai, bet greičiausiai ir insulto. Taigi, socialiniuose tinkluose girdime tiek daug prieštaringos informacijos. Jei skaitote žurnalus, jei vis dar žiūrite televizorių, turiu omenyje, kas vis dar žiūri televizorių, bet jūs gaunate visas šias prieštaringas žinutes. O kai einate pas gydytoją, viskas, apie ką jie nori kalbėti, kaip sumažinti širdies priepuolio riziką, yra MTL cholesterolio kiekis. O gal APB, o gal bendras cholesterolio kiekis, jei gydytojas atsilieka 10 metų. Noriu jums parodyti grafiką. Tai buvo paskelbta Didžiosios Britanijos medicinos žurnale Open Heart 2021 metais, kurį parašė profesorius Nokesas. Ir jame yra grafikas, kuris tai padaro visiškai aiškiai. Taip aiškiai, kad tai gali suprasti kiekvienas, nepaisant jo intelekto koeficiento ar išsilavinimo lygio. Taigi, aš iškelsiu šį grafiką ekrane ir paaiškinsiu, ką jame matote. Taigi, čia yra diagrama. Tai pateikia pavojaus koeficientus, koronarinės širdies ligos vystymuisi. Taigi, pavojaus santykis reiškia, kiek tikėtina, kad tai sukels tai, apie ką mes kalbame. Kiek didelė tai yra rizika. Taigi, čia naudojamas skirtingų ilgių juostos, šioje juostinėje diagramoje ir jį jums pasakys, kad tai yra svarbiausias dalykas. Tai yra kitas svarbus dalykas, taigi. Jei pažvelgsite į viršutinę šio straipsnio dalį, raudonas juostas, didžiausias dalykas, kuris jums kelia didžiausią riziką, yra antro tipo diabetas. Taip pat galite įtraukti į šį nekontroliuojamą pirmo tipo diabetą, tačiau didžioji dauguma diabetų sergančių žmonių serga antro tipo cukriniu diabetu. Jo pavojaus koeficientas yra 10,71. Tai didžiulis. Tai yra beveik tiek pat, kiek pavojus, kad rūkymas sukels plaučių vėžį, ką rodo prieš 10 ar 2 atlikti tyrimai. Pavojaus koeficientas 10,7 yra didžiulis. Jei šiuo metu sergate antro tipo diabetu, tai yra didžiausias širdies priepuolio rizikos veiksnys. Nepriklausomai nuo to, kad viskas, apie ką jūsų gydytojas nori kalbėti, jūsų MTL cholesterolius ir nori jums skirti statinų. Mes prie to prieisime po minutės. Didžiausia rizika yra sirgti antro tipo diabetu. We'll get to that in a minute. Your biggest risk is having type 2 diabetes. The second biggest risk, also a very big risk, is having metabolic syndrome. So this is a syndrome of having high triglycerides, high blood pressure, a large waist circumference, and a couple of other things. Antra didžiausia rizika, taip pat didelė rizika, yra metabolinis sindromas. Taigi, tai yra sindromas, kai yra didelis triglicerinų kiekis, aukštas kraujospūdis, didelė juosmens apimtis ir keletas kitų dalykų. Metabolinis sindromas – antras pagal dydį rizikos veiksnys. Kiek toliau šios diagramos apačioje, mėlynos juostos yra biocheminiai žymekliai. Tai yra laboratoriniai rezultatai, kurie galime pasakyti taip, turi rizikos koeficientą, kurį galime apskaičiuoti. Taigi, pirmasis antrojo tipo diabetas. Jei turite tai, turite sutelkti visas savo pastangas, visus pinigus, visą valios jėgą, turite daryti viską, kad antro tipo diabetas būtų normalizuotas. Savo YouTube kanale turiu šimtus vaizdo įrašų. Galite pažiūrėti mano keto vaizdo įrašus, taip pat mano mėsavalgių vaizdo įrašus. Abu jie sugrąžins antrojo tipo diabetą į normalų lygį ir panaikins didžiausią koronarinės širdies ligos rizikos veiksnį, kuris galiausiai veda prie ūminio miokardo infarkto, dar vadinamo širdies priepuoliu. Be to, mėsavalgių dieta sugrąžino metabolinį sindromą į normalų lygį. Taigi, pažodžiui, pakeisdami savo mitybą ir valgydami tai, ką aš vadinu
tinkamą žmonėms mitybą, ištrinsite 2 didžiausius širdies priepuolio rizikos veiksnius. Trečias rizikos veiksnys yra hipertenzija, tai yra aukštas kraujospūdis. Atspėkite, kas sumažins kraujospūdį iki normalaus arba beveik normalaus, ketoninė dieta arba mėsavalgių dieta. Tai matėme 100 tūkstančių žmonių. Daugelis pereinančių prie keto ar mėsavalgių vartoja 1, 2 ar net 3 vaistus nuo kraujospūdžio, o jų kraujospūdis vis dar aukštas. Tai hipertenzija. Tai padidina širdies priepuolio riziką, tai yra žinomas pavojingumo koeficientas. Kai laikysitės tikros viso maisto ketogeninės dietos, nepilnos keto skanėstų, sausainių, pyragėlių, pyragų, o viso maisto keto arba mėsavalgių dietos, sumažinsite savo kraujospūdį. Ir kuo labiau jį sumažinsite iki normalaus, tuo mažesnis bus šis pavojaus santykis. 4. sąrašo numeris raudonose juostose yra nutukimas. Manau, kad visi Žemės planetoje dabar žino, kad ir ketogeninis, ir mėsavalgių mitybos būdas padės numesti riebalų ir numesti svorio. Tai padės panaikinti nutukimą ir neabejotinai padės panaikinti sunkų nutukimą ir daugeliu atveju normalizuoti antsvorį. Jūs grįšite prie normalaus kūno svorio ir kūno riebalų procento. Taigi, 1, 2, 3, 4. 4 pagrindinius širdies priepuolio rizikos veiksnius – ketogeninė dieta arba mėsavalgių dieta – visiškai panaikina šią riziką ir panaikina šios rizikos veiksnius. Dabar pažiūrėkite, kas yra 5. Rūkymas. Visi žinome, kaip blogai yra rūkymas. Rūkymas jums yra labai blogai. Jei rūkote, prašau, meskite rūkyti. Tačiau, lyginant rūkymą su antrojo tipo diabetu, antrojo tipo diabetas keletą kartų, ar bent jau 2 pavojingesnis nei rūkymas. Jūsų rizikai patirti širdies smūgį. Metabolinis sindromas yra pavojingesnis nei rūkymas. Hipertenzija yra pavojingesnė nei rūkymas. Nutukimas yra pavojingesnis nei rūkymas. Ir galiausiai, jums visiems sakoma, kad viskas yra genetika, tiesa? Jūsų šeimos priešlaikinės išeminės širdies ligos istorija – tai genetika. Nagi pažiūrėkit, tai pavojaus koeficientas 1,5. Kai lyginate su antro tipo diabeto pavojaus santykiu 10,71, jūsų šeimos istorija staiga tampa daug mažiau svarbi. Beje, nieko ir negalite padaryti dėl savo šeimos istorijos. Jūs turite savo genus, negalite jų paveikti, bet jūs galite pakeisti savo antrojo tipo diabetą, metabolinį sindromą, hipertenziją ir nutukimą. Jei rūkote, nustokite rūkyti, nes tai kvaila. Dabar pažvelkime į mėlynas juosteles, biocheminius žymenis. Tai yra laboratoriniai tyrimai, kuriuos turėtumėte užsakyti. Pavojingiausias yra lipoproteinų atsparumas insulinui. Tai dar vienas būdas kalbėti apie hiperinsulinemiją. Savo YouTube kanale turiu keletą vaizdo įrašų apie tai, ką galite padaryti dėl hiperinsulinemijos. Galite valgyti labai mažai angliavandenių turinčią dietą, taip pat žinoma, kaip ketogeninė dieta arba mėsavalgių dieta. Kitas sąraše, kurio pavojaus santykis yra 2,14, didelis triglicerinų kiekis. Spėkite, kas visiškai stato triglicerinų žymeklį į normalų. Ketogeninė dieta arba mėsavalgių dieta. Taigi 2 didžiausius galite visiškai sugrąžinti į normą, valgydami tai, ką aš vadinu tinkama žmogui mityba. 3 numeris – apolipoproteinas. Tai palėtėme anksčiau, savo kanale turiu daugiau vaizdo įrašų, bet pažiūrėkite į apolipoproteiną. Guess what? Completely returns your triglyceride marker to normal. A ketogenic diet or a carnivore diet. So the top 2, you can completely get them back to normal by eating what I call a proper human diet. Number 3, apolipoprotein. Kurio pavojaus koeficientas yra 1,89. Jis turi žinomą pavojingumo koeficientą, bet palyginkite jį su pavojaus koeficientu antrojo tipo diabetui, raudonose juostose, arba metabolinis sindromas, arba hipertenzija, arba nutukimas, ar rūkymas. Tai labai mažas pavojaus santykis. O ką NDL cholesterolis 1,67, palyginkime jį su antrojo tipo diabetu. Ar jūsų gydytojas iš vis turėtų net... What about non-HDL cholesterol, 1.67? Ir galiausiai, pagaliau, mes nusileidžiame iki galo, iki padidėjusio MTL cholesterolio, kurio pavojaus santykis yra 1,38, kuris artėja prie foninio triukšmo. Palyginkite didelio MTL pavojaus santykį 1,38 ir antrojo tipo diabeto rizikos santykį 10,71. Antrojo tipo diabetas yra 10 kartų pavojingesnis nei didelis MTL cholesterolio kiekis.
Dabar jūs suprantate, kodėl aš taip įsiuntu, kai gydytojai nori kalbėti tik apie tai. O, jūsų MTL yra didelis, turime jums skirti šį vaistą ir visiškai nekreipti dėmesio į jūsų aukštą cukraus kiekį kraujyje, aukštą insulino kiekį, jūsų vidutiniškai aukštą kraujospūdį. Jie visą tai ignoruoja, viskas, kas jiems rūpi, yra skirti jums tą statiną arba Repathrą ar Praloent. Tai netinkama. Tai bloga medicinos praktika ir tikrai neapsaugo jūsų širdies nuo priepuolio. Jei jūsų gydytojas, jei šiuo metu sergate antro tipo diabetu ir gydytojas jums skyrė 2 ar 3 skirtingus vaistus, bet jūsų hemoglobino A1C yra 6,5, 6,7, 7,0, o gydytojas sako, na, tai gana gerai. Jie nepaiso pavojaus koeficiento 10,71. O tada jie turi jums skirti krestoną ir sutelkti dėmesį į pavojaus koeficientą 1,38. Ar tai jums atrodo kažkiek prasminga? Ir galiausiai, mažiausias pavojaus santykis šiame sąraše yra uždegiminiai biomarkeriai, tokie kaip HSRP. Daugelis gydytojų ir sveikatos įtakotukų internete nori kalbėti apie jūsų uždegimo lygį ir tai svarbu, bet įdėkime į kontekstą. HSRP, jeigu tai palyginti su antrojo tipo diabetu, arba metaboliniu sindromu, arba hipertenzija, ar nutukimu, tai mažas rizikos veiksnys, palyginti su tais rizikos veiksniais. Taigi, rekomenduoju sutelkti dėmesį į didžiausias šios diagramos juostos. Jei sergate antrojo tipo cukriniu diabetu, jums nereikia galvoti apie nieką kitą pasaulyje dėl savo sveikatos gerinimo. Kaip tik daryti viską, ko reikia, kad antrojo tipo diabetas būtų panaikintas, kad sugrąžintumėte į normalią būseną hemoglobiną A1C. Ištaisę antrojo tipo diabetą pasirinkite kitą didžiausią juostą. Tai yra atsparumas insulinui, hiperinsulinemija. Jei pažvelgsite į mėlynas juostas arba metabolinis sindromas, jei žiūrėsite į raudonas juostas, tas pats ištaisys abu. Tai labai mažai angliavandenių turinti dieta. Jūs pašalinsite juos kaip rizikos veiksnius iš savo asmeninės lygties, kai sugrąžinsite šiuos skaičius į normalius. Taigi, nustokite nerimauti dėl savo MTL cholesterolio. Jei sergate metaboliniu sindromu arba antrojo tipo cukriniu diabetu, hipertenzija ar nutukimu ar rūkote. MTL cholesterolis yra nedidelis rizikos veiksnys. Gerai, tikiuosi, kad ši diagrama tikrai padės suprasti. Jūs turite ribotą kiekį laiko ir motyvacijos, pinigų, valios, ištvermės ir savikontrolės. Sutelkite viską, ką turite, kad pakeistumėte didžiausius pavojaus koeficientus šioje diagramoje. Ir jūs tai padarysite pasirinkę tinkamą žmonėms mitybą. Dieta, kurioje yra labai mažai angliavandenių, nesvarbu, ar tai būtų ketogeninė, ketavoro ar mėsavalgių dieta. Tikiuosi, šis vaizdo įrašas jums padės. Kaip visada, galite palikti savo istorijas komentaruose, jeigu jau užsigydėte antrojo tipo diabetą valgydami tinkamą žmogui mitybą. Papasakokite man savo istoriją komentaruose. Žmonės mėgsta jas skaityti, nes tai yra tikro žmogaus, kuris yra toks pats kaip ir jie, tikroji gyvenimo patirtis. Taip pat, jei esate šeimos ar draugų rate, kuris jūsų visiškai nepalaiko bandant pakeisti antro tipo diabetą, metabolinį sindromą ar hipertenziją, pagalvokite apie tai, kad tapti mūsų bendruomenės nariu. Už mažiau nei $1 per dieną turėsite 1000 žmonių, kurie dalyvaus toje pačioje kelionėje, kurioje ir jūs, kad pakeistų prastą medžiagų apykaitos sveikatą atgal į gyvybingą. Tikiuosi, šis vaizdo įrašas padės. Nedvejodami pasidalykite šią informaciją, jei manote, kad tai padės kitiems žmonėms. Tai daktaras Beris, pasimatysime kitą kartą. Įdomiausia šitoje istorijoje yra tai, kad mano HbA1c, tai yra hemoglobinas A1c, yra 33. Norma yra nuo 20 iki 41. Mano spaudimas yra 120 ant 70, maždaug kažkas tokio. Mano pilvo apimtis yra 98. Tai dabar jūs man pasakykite, ar gera praktika yra, kai gydytojas visiškai nepaiso idealiai gero hemoglobino, idealiai gero kraujo spaudimo, nepaiso to, kad pilvo apimtis gal ne ideali, bet tai tikrai netragiška.
Iš esmės, visiškai sveikam žmogui sugalvojo rašyti statinus, kurie gali sukelti baisias pasekmes. Kaip pavyzdžiui, čia aš atsidariau NHS tinklapį ir čia yra šaltiniai poveikiai. Daugybė tų visokių šaltinių poveikių, kažkokio pirmo pasitaikysiu atorvastatin. Toks geras dar pavadinimas. Tada tai yra šiaip dažni šaltiniai poveikiai. Dar yra rimti šaltiniai poveikiai, čia net raudonom raidėm prirašyta, ten kur ten kreiptis, čia net juodam fone čia prirašyta, čia visokių baisių dalykų. Iš tikrųjų baisių dalykų, aš nejuokauju. Ir aš sugalvojau pažiūrėti tą tyrimą, apie kurį tenais kalba, iš kurio paimta ta lentelė. Ir žinote, koks tai tyrimas yra? Na štai tas tyrimas, BMJ Journals, tai yra British Medical Journal, Open Heart. Gal paprašysiu Google, kad išverstų į lietuvių kalbą. Nesveikų širdies pasekmių slėpimas. Mažai riebalų turinčios dietos tyrime. Moterių sveikatos iniciatyvos atsitiktinių imčių kontroliuojamas dietos modifikavimo tyrimas rodo, kad moterims po menopauzės, kurioms buvo nustatyta koronarinė širdies liga, buvo didesnė neigiamų pasekmių rizika, jei jos vartojo neriebų širdžiai sveiką dietą. Matyt, turėjo būti neriebė širdžiai sveika dieta. Čia galite atsiversti, pasiskaityti, jeigu įdomu, daug čia visko prirašyta. Na štai, moterų sveikatos iniciatyvos atsitiktinių imčių kontroliuojamas mitybos modifikavimo tyrimas yra vienas iš brangiausių iki šiol atliktų ilgalaikių mitybos intervencijos tyrimų. Pradedant 1993 metais, tas tyrimas buvo sukurtas siekiant pateikti patvirtinančius įrodymus apie vieną mitybos modelį atitinkantį JAV žemės ūkio departamento 77 metų Amerikos gyventojų mitybos gairės, kurios paskatino šiaurės amerikiečius sumažinti suvartojamo maisto ypač sočiųjų riebalų kiekį. Ši specifinė intervencija dar nebuvo įvertinta, atsižvelgiant į jos poveikį svorio augimui, koronarinės širdies ligos, vėžio ir antrojo tipo cukrinio diabeto vystymuisi. Tai va, čia toks įdomus teiginys. Taip išeina, kad 1977 metais buvo įvestos mitybos gairės ir jos iki 93 metų nebuvo įvertintos. Tai yra, įvedė žmonėms gairės, kažkas sugalvojo kažkokias gairės, iš kažkur ištraukė, be jokių tyrimų iš tikrųjų, nes nebuvo prieš tai jokių atlikta tyrimų, kad tos gairės iš tikrųjų kažką darytų gerą. Ir tų tyrimų nebuvo atlikta po to. O štai 93 metais susiėmė už galvos, kai prasidėjo iš tikrųjų tikra epidemija nutukimų, pradėjo visgi daryti tyrimą. Taigi padarė tyrimą, čia daug visko prirašyta, dabar neskaitysiu. Taigi per pirmuosius 8 šitos programos, šito tyrimo metus nepavyko nustatyti nė vieno statistiškai reikšmingo, naudingo šios mitybos intervencijos rezultato. Mažai riebalų turinčios dietos intervencija neapsaugo nuo invazinio krūties ar gaubtinės ir tiesiosios žarnos vėžio ir per pirmosius 8 tyrimo metus sumažino svorį tik nežymiai 0,4 kg. Priešingai, griežtas mažai riebalų turinčių dietų laikymasis buvo susijęs su padidėjusia svorio padidėjimo rizika. O griežtas laikymasis riebesnės, mažai angliavandenių turinčios dietos buvo susijęs su žymiai mažesnė svorio padidėjimo rizika pritaikytose modeliuose. Todėl mūsų išvados prieštarauja vyrančioms mitybos rekomendacijoms ir tai rodo, kad mažai riebalų turinti dieta gali paskatinti, o ne užkirsti kelią svorio padidėjimui po menopauzės. Toliau čia įrašo, netikėtas atradimas buvo tas, kad moterims po menopauzės, kurioms buvo paskirti cholesterolio kiekį mažinantis vaistai, statinai, T2DM, tai matyt antro tipo diabetas, išsivystymo rizika
padidėjo 49%. Kokios yra dabartinės to tyrimo išvados? Palyginti su moterų sergančių širdies koronarinėmis ligomis patirtimi 93 metais, kurios valgė dietą, kurioje yra daugiau riebalų, įskaičius sočiuosius riebalus. Moteris po menopauzės, kurios valgė širdžiai sveiką mažai riebalų turinčią dietą, rizika susirgti papildomų širdies koronarinių ligų reiškiniu padidėjo 47–61% per 13 stebėjimo metų. Tai reiškia reikšmingą nepageidautinų reiškinių padidėjimą moteriams intervencijos grupėje palyginti su rezultatais prieš 5 metus, kai rizikos skirtumas 26% tarp dviejų tyrimų grupių buvo žymiai mažesnis. Moteriams po menopauzės bet kurioje dietinės intervencijos grupėje, kurioms buvo paskirti statinų vaistai, T2DM išsivystymo rizika padidėjo 49%. Moterims po menopauzės, kurios griežtai laikėsi asmeniškai paskirtos riebesnės ir sumažintų angliavandenių dietos, tyrimo metu buvo stipriai mažesnė svorio padidėjimo rizika. Pagal principą pirmiausia nepakenk, taigi autoriai priėjo išvadą, kad rekomenduoti tas vadinamas sveikas dietas, kuriuose reikia vengti sočiųjų riebalų, jų rekomendacija yra neetiška. Taigi autoriai priėjo išvados, kad rekomenduoti tas vadinamasias sveikas dietas dabar jau yra nebeetiška, nes yra įrodyta, kad jos iš tikrųjų nėra sveikos, o yra kenksmingos. Be jokios abejonės aš nesu gydytojas ir negaliu patarti, kokius vaistus jums vartoti, nevartoti. Dėl to, jeigu jums yra išrašyti vaistai, būtinai juos vartokite ir nenutraukite nepasitarę su gydytoju. Būtinai pasitarkite su gydytoju ir stebėkite savo gydymo eigą, jeigu keičiate mitybą. Nes gali būti taip, kad jums reikia pakoreguoti vaistų dozes. Nes priklausomai nuo jūsų mitybos, nuo jūsų aktyvumo, gali keistis reikalinga jums dozė. Dabar yra tikra lėtinių ligų epidemija. Daugybė žmonių turi diabetą, metabolinį sindromą, kitaip sakant, priešdiabetinę būseną, hipertenziją, įvairias alergijas, reumatoidinę artritą, vilkligę, dėmesio koncentracijos sutrikimą, autizmą, disleksiją, depresiją ir taip toliau. Sunku surasti žmogų, pas kurį nebūtų kokios nors lėtinės ligos. Negana to, kad mus nuodija iki galo neištirtais medicininiais preparatais, tai dar vergams ir baudžiauninkams skirtą pašarą išreklamavo kaip pačią sveikiausią mitybą. Dar sugalvoja, kad taip išgelbėsime planetą, beje tai irgi netiesa. Nes klimato kaita sukelta ne žmonių, ne karvių bezdalų, o silpstančio Žemės magnetinio lauko, kas yra įrodytas 12 000 metų natūralus ciklas. Bet tai atskira tema. Pagalvokite logiškai. Jeigu farmacijos pramonė ir medicina uždirba milijardus nuo mūsų ligų, tai kokia tikimybė, kad jie mums rekomenduos tinkamą žmogui mitybą? O gal jie kaip tik slėps, nutilės apie tyrimus, kurie padeda žmonėms paprasčiausiai būti sveikesniais, be jokių vaistų ir gydytojų?